Labą dieną, mėly Lietuvos gyventojai. Aš esu princas ir kviečiu jūs rūšiuoti atliekas. Popierių meskite į mėlyną konteinerį, stiklą į žalėjį, o plasmasę į geltonąjį, tokį kaip ir mano akis. Prisijunkite prie akcijos už švaresnę Lietuvą, ne tik Lietuvos gyventojai, bet ir visi mano giminės atstovai. Mėlyji katinėliai, sėkmės darbuose!